Малькининку вайку стовикла. Gamta ir technologijos. Bet čia ne vien tik žaidimas, o dar ir treniruotė tuo pačiu. Jo. Kaip tau patiko? Jo, visai geras jausmas, biški gal rankos ir pargo, bet visas yra atvarkoj. Jo. Čia kaip iš to žaidimo tas dalykas. Aš kažkam nedau per galvą. Ne, okay, bet tai, beveik. Tai yra. Šita. Visai fainiai dar, kai 3D. Ja, visai fainiai. Įtraukia. Arba gal praeitis, gal anksčiau lydavo vaisiais. Tai tikroviškai atrodo, kad esi tam virtualiam pasaulyje ir nusikeli netgi į kitą erdvę. Nuostabu. Kaip tau? Labai patiko, mane užhipnotizavo. Patiko visi tie pojūčiai ir muzika ir pats vaizdas. Ir ja, jautėsi, kad tikrai treniruoju savo rankas. Tau? Man tai labai gerai, labai patinka. Žiauri fainai. Man dar patiko, kad tokie egzotiniai vaisiai krito iš dangaus. Ne lietaus lašeliai, o bananai ir grybai. Ir man tos gėlytės labai patiko. Man toks jausmas, kai norėjau pasilenkti ir, žinai, įkvėpti to aromato. Taip.